Labas vakaras visiems. Labai smagu, kad šiandien pas mus visiškas soldautas, toks nelietuviškas žodis, kad tiek daug jūsų susirinko iš visų Lietuvos kampelių ir dar turim ir vaikus iš pasaulio Lietuvos, kurie susirinko iš JAV, iš Europos ir labai smagu, kad visą šį laikotarpį daugiau kaip savaitę vaikai, taip pat iš viso pasaulio, šiam lietuvybės lopšį siubavo, dainavo, kūrė ir sapnavo legendas, kūrė legendas. Ir šiandien mes pamatysime viso to rezultatą,
kuris tikrai palies kiekvieno jūsų širdį. Bet šito vakaro taip pat nebūtų be vieno labai svarbaus asmens, tai yra būtent šio projekto sumanytojo ir jau daug metų betesenčios šią tradiciją, tai yra projekto vadovo, prodiuserio Gedimino Zujaus. Tai nors mes abu esam projekto vadovai, tačiau Gediminas yra tas žmogus, kuris čia būna kiekvieną sekundę, kiekvieną minutę, kuris stebi kiekvieną, kuris padeda režisieriams, šokėjams, padeda patiems vaikams. Ir labai labai smagu, kad kiekvienas šis pasirodymas taip pat yra ir tame lopšyje išsiubuotas taip pat Gedimino kūdikis. Tai kiekvienais metais tų kūdikių vis daugėja ir man labai smagu matyti kiekvienais metais mūsų vaikus paaugusius, subrendusius, kai kuriems šis miuziklas jau yra paskutinis, nes jie užaugo ir mes juos išleidžiame į gyvenimą. Dar smagiau, kad pas mus komandoje jau yra mūsų užauginti vaikai, kurie kažkada taip pat buvo dalyviai, buvo čia scenoje, o dabar yra režisieriai, choreografai ir patys kuria jau kitiems vaikams legendas, pasakas ir taip mūsų tą lietuvybės menas kleidžia po pasaulį. Tai kviečiu Gediminui dar porą žodžių prieš patį pasirodymą. Ačiū, Alvija. Aš norėjau pristatyti čia. Alvija tai yra Jungtinės karalystės pirmininkė, lietuvių bendruomenės pirmininkė, švietimo komisijos pirmininkė, pasaulio lietuvių. Taip, kad labai svarbus asmo, be kurio turbūt stovykla irgi netaip sėkmingai egzistuotų. Ir ačiū Jums. Londonas yra mūsų donorai. Tai yra Nijolė Jankauskinė, tai yra Alvija Černiauskaitė. Tai yra donorai, kurie užpildo talentais. Tai Jums didžiulis dėkui. Aišku, ypatinga svarba yra Rumšiškės liaudės buities muziejus ir Gita, jo direktorė, tai čia be jūsų pagalbos irgi ta stovykla būtų visai kitokia. Mes turim galimybę Lietuvoje pamatyti Rumšiškės, o Rumšiškėse pamatyti Lietuvą. Dėkui labai. Aišku, dėkui Švietimo ministerijai, kuri tiek metų mus palaiko finansais. Labai smagu. Nematau iš Švietimo ministerijos, bet... O, yra. Ačiū. Malonu. Tai aš ilgai nedelsdamas turbūt padėkosiu dar paskui vėliau po viso mūsų pasirodymo. Mūsų pasirodymas truks apie 40 minučių gal. Ir jūs matysite pasaką, legendą. Ir toje legendoje galbūt jūs pamatysite kažką apie dabartį, galbūt kažką apie ateitį, apie rytojų, apie šiandieną. Ir manau, kad pamatysit ir šviesos. Tai gerų įspūdžių, daug nekankindamas, kviečiu pasižiūrėti ir gerų įspūdžių, gero šou. Sėkmės. Seniai, labai seniai.
daugelis Lietuvos girių kirvio neregėjo. Kai dar milžinai gyveno, žmonės buvo artimi savo prigimčiai, todėl gyveno darnoje su visu juos supančiu pasauliu. Žemėje tiekėjo sraunos upės, tyvuliavo skaidrūs gėlo vandens ežerai, apsupti margų pievų, o šie tankios žalios sengirės, pripildytos paukščių giesmių. Miškuose augo įvairiausių augalų, todėl jie buvo panašus į sodus, kurių tankmės sodri žaluma buvo saugūs namai žvėrims ir visoms gyvoms būtybėms. Krivaitis ir jos skaiščiosios vaidilutės, baltais strobiniais rūbais pasidabinę, dėkodavo savo dievams už pilnatvę, giedodami jiems giesmes, dovanodami maldomis šventintas aukas. Kupini dėkingumo. Dievai žmonėms už tai dovanodavo giedras, saulėtas, derlingumą bei didelį džiaugsmą nešančias dienas. Todėl žemėje buvo ramu ir gera gyventi. Žydek žiedis ladu to, tai margaisiais ladu to.
žemę iš tolimiausių visatos kampelių atskubėdavo gerosios stichijos, kurios norėdavo ne tik ramiai pabūti ir viskuo pasigrožėti, bet ir linksmai iki valiai pašilti. Pirmoji ant žaižaruojančių sparnų atskriedavo ugnies stichija. Namų židinio sergėtoja, dovanojanti šviesą ir šilumą, naikinanti visą, kas bloga. Paskui ją atskubėdavo vandens stichija. Tarsi tūkstančiai upelių ir didžiulis vandenynas viename, viso gyvojo pasaulio egzistavimo šaltinis, nuplaunantis visus nešvarumus ir ligas. Tuomet į pievą atsklęsdavo oro stichija. Lengva, vėsinanti, raminanti ir taikanti, dovanojanti gaivą ir tyrą orą. Didžiai įžengdavo žemės stichija. Augmenijos ir gyvūnijos valdovė, dosnė, dovanojanti derlių ir gyvasties pilnatvę, pripildantį klestėjimo žmonių namus. Visus savo šviesą apdovanodavo saulė. Dangaus šeimininkė, gyvybės teikėja, naikinanti tamsą, savo šilumą, visus apglėbinti ir auginanti. Tačiau vieną kartą ežero gelmėse, tokių saulėtų linksmybių pažadinta, į krantą ėmė ropoti siaubinga pabaisa. Trigalvis slibinas siaubūnas, jis ima grėsmingai siautėti žemėje ir naikinti visą, kas gyva. Saulę ir sugriovus pasaulio darną, žemėje stoja amžinos nakties tamsa ir šaltis. Žmonės, žvėris ir paukščius užgriūva didelės negandos, badas, ligos ir nuolatinis liūdesys.
pirmasis atstokėja Krivių Krivaitis. Jis sukviečia visas vaidulutes ant aukšto kalno prie švento ąžuolo, kad šios užkurtų aukurą, o jis nurimęs užmigtų, įdant dievai galėtų jam atsiųsti pranašingą sapną, kuriame sužinotų, kas gali išgelbėti žemę. Tačiau jo rankoje esanti šventa krivulė ima kilt aukštynį dangų ir virpa tol, kol dievai siunčia jam į sapną pranašingą regėjimą. Staiga sustoja virpėti ir Krivių Krivaitis žvalus nubunda. Jis dabar žino, kad žemę gali išgelbėti tik nepaprasto baltumo mergelė, kuri turi būti paukota siaubūnų, kad žemėje stotų taika, šviesa ir ramybė. Sutikau mergelį, puikiai įeinančių.
sakiau, nebijau aš siaubo. Šalį. Jojo narsusis kunigaikštis Herbertas ir jo nenugalimi kariūnai. Staiga Herbertas tolumoje pamato liūdną procesiją, kurios priekyje paskui krivių krivaitį žengia įstabaus grožio ir švytinčio baltumo vaidilutį. Vyrai sustoja kaip įbesti.
šermukšnio, kur tu avi jau palai. Ei, ei, ai, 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 kur tu augai per balių. Ei, ei, ai, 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 kur tu augai per balių. Tu augai tarp balių, tarp šių žalių samanų. Ei, ei, ai, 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 tarp šių žalių samanų. Ei, ei, ai, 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 tarp šių žalių samanų. Oi, matuši, matuši, kam tu mani auginai? Ei, ei, ai, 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 kam tu mani auginai? Ei, ei, ai, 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 kam tu mani auginai? Kam tu mani auginai ir in vaiskų užrašiai? Ei, ei, ai, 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 ir in vaiskų užrašiai? Ei, ei, ai, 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 ir in vaiskų užrašiai? Ha! Tarsi užburtas, nejuda iš vietos, tik jaučia, kaip krūtinėje ima smarkiau plakti širdis, kaip rankos pačios matiestis į mergelės pusę. Skaistė pamato į ją žvelgiančias kupinas begalinės meilės Herberto akis. Ji jaučia, kaip jo širdis ima sparčiau plakti ir pačios rankos nejučia. Ima tiestis į kunigaikščio pusę. Jie tarsi užburti, nenuleisdami vienas nuo kito akių, artėja, kol jų pirštų galiukai susiliečia. Jie apsikabina ir atsiduodami begaliniai meilės traukai, paskęsta palaimingoje užmarštyje, tarsi tik vienu du te būtų visame pasaulyje. Žalias eslė pūšęs abudu,
Jausva būdu abūdu, jausva būdu abūdu, plonas es lentužas abūdu, plonas es lentužas abūdu. Trigalvis siaubūnas, matydamas, kad jo auka sprūsta jam iš nagų, siaubingai supyksta ir grėsmingai raumodamas ėmė ropoti į krantą. Herbertas, nenorėdamas atiduoti savo meilės, ryžtasi stoti į kovą su daug stipresniu ir galingesniu priešu. Trigalvis slibino. Herberto kariūnai prisiekė kovoti kartu su juo iki paskutinio kraujo lašo. Kertamos trys siaubūno galvos, ir kai jau atrodė, kad pergalė čia pat, klastingoji trečioji siaubūno galva įsitveria Herbertui nagais į krūtinę ir mirtinai jį sužeidžia. Išgirdusi apie liūdną mūšio baigtį, kovos lauką atbėga Skaistė, matydama krauju plūstantį savo mylimąjį, bejėgiškai suklumpa prieš jį ant kelių. Begalinio skausmo, perverta širdimi, atsisveikindama kupinomis meilės lūpomis, paliečia vėstančias mylimojo lūpas.
ir, o dievai, o dangau, stebuklingo mylimosios bučinio pagydytas Herbertas stoja gyvas ir sveikas. Ir visi pergalingo džiaugsmo kupini nusprendžia ant aukšto kalno prie švento ąžuolo atšvęsti Herberto ir Skaistės vestuves. Pasaka baigta. Šiandien tai galbūt buvo tik pasaka. Tačiau kiekviena pasaka tai stebuklingas veidrodis, atspindintis mūsų pasaulį. Pasakos mums primena, kad audra visuomet keičia giedra, kad po tamsos ateina diena, kad saulė šildo mus visus ir kad meilė yra didelę galią, turinti jėgą. Aš tikiu, kad šviesa, naikinanti tamsą, yra mūsų širdyse. Tai reikia turėti drąsos, jas atverti. Aš tikiu.
Deividas. Dominika. Jurga. Jums.
Ačiū visiems, ačiū labai pirmiausia dalyviams, ačiū jums, mėla publika, mėly tėveliai, kurie jūs tuos talentus išvedėt į pasaulį, jūs juos atvedėt čia ir jūs dabar juos matote ant scenos. Ačiū jums labai. Jūsų palaikymas mums ypatingai reikalingas. Tai paplokite dar kartą savo perlams. Na, o dabar norėčiau pakviesti Alviją į sceną, savo partnerę, kuri tiek mums pagalbos teikia. Opa. Čia Alvija dar kartą. Norėjau pakviesti Gitą. Mes galbūt turim unikalią galimybę pasidaryti nuotrauką. Kviesčiau Gitą, mūsų direktorę Rumšiškių Liaudės Buities muziejaus direktorę. Gitą nematau per šviesas. Kviesčiau labai Daivą iš Švietimo mokslo ministerijos irgi prisijungti, kuri irgi ypatingai daug padėjo mums. Dabar kviesčiau dar mūsų dainos autorę, tai yra teksto autorė. Aš esu muzikos autorius, o teksto autorė Indrė Zaleckienė Pliuškytė. Gal galėčiau ir Indrę pakviesti. Ir Asta Kulikauskaitė, kuri davė idėją rašyti tą dainą, iš Belgijos specialiai atskridusi. Ir tai tada turbūt fotografai galbūt mums padės susidėlioti, kaip čia mes turėtumėm sustoti, kur mūsų fotografai, ar galėčiau paprašyti tada, kaip čia mes galėtumėm. Į vidurį. Žiūrėkit, kad neužtodžiu, kur nors. Nu, mes apšysi. Nebaisu jau. Vėlstu, kur jums galva, tik teikėjas. Tikrai man tas viskas. Ačiū. Ačiū labai dar sėki visiems, ačiū ir ačiū dalyviai ir kviečiu tada pabendrauti su artimaisiais.